tai šiandienos video, kaip matot, bus visai kitoks. Aš visai kitoj aplinkoj, tiksliau labai netvarkingoj aplinkoj, labai atsiprašau, mano virtuvė tikrai ne 5 žvaigždučių. Tai jo, šiandien sugalvojau pasidaryti valgyt, nes niekad to nedarau, tai man šiandien yra kažkokia tai šventė. Tai šiandien tiesiog net pati esu nustebus, kaip sugalvojau tokį video daryti. Ką tik grįžau už darbo ir dabar esu labai alkana, tai pasidarysim kartu valgyti. Aš galvoju, jeigu galim dažytis kartu, tai galim ir vištienos kepsnį išsikept kartu. Nes pavyzdžiui, man vienai pačiai labai nuobodu, o jūs man truputėlį palaikysit kompaniją. Tai galim pradėti. Tai ar aš su neplauta galva? Jo. Ar man rūpi? Liop. Tai einam daryt valgyt. Tai šiandien gaminsim vištieną su tokiu kaip sūrio padažu. Aš nežinau, aš turbūt dažaus geriau, negu galiu padaryt valgyt. Nes iš manęs virėja, kepėja iš vis nekokia. Aš tiesiog susinervinu, jeigu man kažkas nesigauna, sviedžiu viską į šoną ir tiesiog užsisakau valgyti tada. Tiesiog aš nemoku daryti valgyti, bet šį kartą pabandysim ir pažiūrėsim, ar galės valgyti, ar teks išmesti. Jeigu būčiau planavus tokį video daryti ne taip spontaniškai kaip dabar, tai būčiau visą virtuvę išsiblizginus ir sakius, oi, nepykit, čia labai netvarkinga. Bet dabar iš tikrųjų netvarkinga. Tai pirmiausia, turim miltus indelį, nebijokit, čia nekokia fiksavimo pudra. Ir tiesiog įpilsim į miltus šiek tiek parmezano sūrio ir viską sumaišysim. O ką mums reikia tų miltų, tai tiesiog, kad pamirkyt vištienos krūtinėlę. Pamiršau pasakyti, kad į miltus galima įdėti šiek tiek pipiro ir galima įdėti druskos, bet aš nedėjau, nes ir taip tie miltai turbūt bus gan sūrus nuo to sūrio. Tai toliau, pažiūrėkit į mano skilsus vištienos pjaustymą. Esat matę geriau supjaustytą? Aišku, kad esat. Pamirškim vištą, einam toliau. Ok, tai kas beliko, tai apvoliuota višta miltuose ir dėti keptuvę. Ir šitą apskritai patiekalą pasigaminti labai labai lengva, nes višta iškepa labai greit. O aš prie vištos darysiu ryžius, o ryžius taip pat išvirti yra labai lengva, nes aš tikrai neturiu laiko dirbti su bulvėm, nes nekenčiu jų skust. Ok, tai turim leicesterio sūrį ir čedario sūrį ir parmezano sūrį, kurių mums reikės padaryti vištai padažiuką. O višta galėtų truputėlį patilėti, nes aš čia bandau filmuoti video, jeigu ką. Tai va, ką tik iškepiau pirmą partiją, kepiau vištą, o gavus žuvies pirštelį. Aš galvoju, kad iškepam ir tuos mažyčius gabalėlius, nes jeigu mama mano pamatys, kad aš juos išmetu, tai nustalpos, kai grįšiu Lietuvą. Tai dabar beliko laukti, kol iškeps vištieną. Ir darysim padažą, gal pagaliau. Dėsim peperonį irgi į tą padažą. Ir dabar tik supratau, kad peperonį yra žiauriai aštri. Tai galvoju, kad mano draugui nepatiks. Man daugiau liks. Turbūt, jeigu žiūrit mano video, tai žinot, kad aš valgymu nesiskundžiu. Kažkaip net neįsivaizduoju, kas čia pasidarė. Anksčiau būdavo, kad iš vis per dieną net nevalgydavau ir po to vakare net neatsimindavau, ar aš valgiau ką nors ar ne, o dabar tik ryte atsikeliu, pirmą mintis, ką suvalgyt. Neįsivaizduoju, kas čia man užėjo. Turbūt, kai būsiu kokių 30, nebeilysiu jau pro duris turbūt. Kas mane labiausiai nervina, kai darai suvalgyt, tai susitvarkyti virtuvę, po to išsiplauti lėkštės ir taip toliau, tai net neįsivaizduoju, kaip reikės čia viską sustvarkyti. Aleksai! Ok, tai vat mūsų vištiena. Kaip matot, jinai netrodo itin patraukliai, bet jeigu norėjot kažko patrauklaus, tai reikėjo eit tada į Jamie Oliverio kanalą. Ne čia pataikėt. Toliau išvirsim ryžius ir į vandenį karštą įmesiu daržovių sultinį. Ir tiesiog tada bus skanesni ryžiai, mane išmokė tai daryti, tai galvoju, reikia pabandyti. Mhm.
neatrodo labai patraukliai. Kol aš čia dariau valgyti ir naktis atėjo, tai sakiau, kad viskas labai greitai, bet kai filmuoji, gaunasi keturgubai ilgiau. Tai dabar darysim padažą tai vištai. Tai va, dabar pakepinsim šiek tiek tos peperonį. Ok, tai ant peperonį užmėsim svogūnų ir mažą skiltelę česnako taip pat. Tai dabar ant to, kas kepa keptuviai, užpilsim double cream. Net neįsivaizduoju, kaip išsiverčia lietuviškai, gal kokie grietinėlė. Dedam sūrį. Ir pirmiausia dėsiu turbūt tą Leicesterio sūrį. Opa. Ir galime įdėti truputėlį parmezano taip pat. O čia kas burbuliuoja, tai mano ryžai. Jei, su padažu viskas. Dabar beliko sumesti vištieną atgal į padažą ir lauksim ryžių. Čia jau atrodo, kad net nebe ryžių, su kažkokia sriuba verdu. Ma, kaip gražu, įdėjau draugui pavalgyti, o pateisiu tvarkyti svirtuvę. Ar galima geresnę draugę rasti? Turbūt, kad ne. Tai man labai ačiū, kad žiūrėjot kitokį video, tokį nebūdingą man. Gal jau reikia kanalą persivadinti į Neringos receptai arba Bonfo receptai. Tai jo, susitiksim kitam video. Like, subscribe ir bye!